Sveiki, mėly Delfi televizijos žiūrovai bei portalo skaitytojai. Eteryje pirmoji šiais metais Delfi jaunų žurnalistų kuriama laida E-Pulsas apie Europos parlamentą bei jo veiklą. Šioje laidoje kalbėsime apie Europos parlamento pasiektą susitarimą dėl ES skaitmeninio COVID pažymėjimo. Šiandien nuotoliniu būdu pasikalbėti šią temą pasikvietėme europarlamentarę ekonomistę Aušrą Maldeikienę, su ją pokalbis netrukus, o dabar kalbėsime su žurnalistu Delfi kelionių ambasadoriumi Orijumi Gasanovu, kuris šiuo metu kaip tik keliauja po Europą. Sveiki, Orijau. Kur šiuo metu esate, atostogaujate ar dirbate ir kaip situacija ten? Šiuo metu aš su jumis sveikinuosi iš Ispanijos, iš didelio miesto Valencijos, į kurį žmonės iš kitų valstybių atkeliauja atostogauti. Tai tokia atostoginė nuotaika šitam mieste, labai labai gražus miestas, o aš čia atvykau dirbti. Pandemija į mūsų gyvenimus išties atnešė nenuspėjamumą. Kyla klausimas, tai vis dėlto kelionės vertėtų rinktis iš anksto ar užtektų planuotis paskutinę minutę? Visą pavasarį aš kartojau, kad geriausia rinktis paskutinės minutės kelionės, nes įvairiose šalyse įvairūs įstatymai, įvairūs pakeitimai ir jie vis keičiasi ir juos gaudyti visus yra labai sudėtinga. Todėl sakydavau, kad paskutinę akimirką kažką planuojant, nu, šviežiausią informaciją remsitės ir remsitės pagal paskutinius vyriausybių nurodymus kažkokius. Tai dabargi situacija stabilizavosi ir iš tikrųjų tas planavimas į priekį man nebetrodo toks baisus, tai jeigu dabar žmonės planuotų kažkokias keliones rūpjūti, manau, kad tai būtų viskas labai, labai normalu. Tačiau ar planuotis dabar atostogas rudenį ir žiemai, tai negalėčiau pasakyti, kad tai būtų gera idėja, nes mes nežinom, kas bus rudenį, tai mano rekomendacija, jeigu planuojate iš anksto, tai planuoti bent jau mėnesiui dviem maksimum. O paskui jau laukti, kaip situacija keisis pasaulyje. Pavyzdžiui, Ispanijoje žmonės tik nuo šio šeštadienio gali vaikščioti be kaukių. Toksai pasikeitimas pas juos, jie tuo džiaugiasi, bet šeštadienį pasidžiaugia, o pirmadienį šalyje vėl milžiniškas protrūkis, jeigu neklystu, Maljorkos saloje. Tūkstantis moksleivių užsikrėtė, apie tai visi kalba, ir iš tikrųjų žmonės labai saugosi vieni kitų, ir kur be prieitume, jeigu prieini be kaukės, kaip aš dabar stoviu, tai žmonės iš karto rodo užsidė kaukę ir aš užsidėdu kaukę, aišku, bet sakau, kad nebijokit manęs, aš paskiepytas. Tai čia žmonės skiepų dar tiek negavę, kiek Lietuvoje. Lietuvoje tai pas mus jau prieinama, visi kas nori gauna, o čia žmonės laukia. Ir pavyzdžiui, viešbutyje, kuriame aš jūs apsistojęs, personalas niekas nepaskiepyti. Ir jie visi labai laukia tos dienos, kai bus paskiepyti. Vakar su taksistu važiavau, jis irgi laukia savo skiepo. Žodžiu, čia skiepų yra didelis deficitas, kai Lietuvoje pas mus yra jų pakankamai, bet žmonės reikia varyti. Tai va, tai Ispanai mielai pas mus atvyktų ir susiskiepytų mūsų skiepus. Žodžiu, tai visi laukia skiepų. O ar galėtumėte palyginti praėjusių ir šių metų kelionės? Kokie tie skirtumai, jeigu pasižiūrėjus tą ES žemėlapį iš keliautojo perspektyvos, kurio šalis yra saugiausios, o kurias dar verta aplenkti? Praėję metai buvo sudėtingi labai ir mažai kas iš viso keliavo, ir miestai, ir kurortai buvo visiškai tušti. Šiemet jie yra vis dar tuštesni negu įprastai iki 2020-ųjų būdavo, 19 metais buvo perpildyti miestai, turizmas be galo klestėjo, tai aišku, taip netrodo, kaip atrodė anksčiau, bet pildosi ir palyginus su praėjusiais metais žymiai daugiau keliaujančių, oro uostai atsigavę, stotys atsigavusios, aš pavyzdžiui vakar važiavau traukiniu iš Barcelonos į Valenciją, tai traukinys buvo pilnutėlis ir jokių ten atstumų kažkokių nėra, sėdi prie tavęs svetimas žmogus. Traukiniai buvo labai kondicionuojamas oras, labai šalta ir žmonės labai kosčiojo. Tai aš važiavau šalia moteriškės, kuri visą laiką visai kosčiojo, tai tas buvo nejaukų, taip jeigu atvirai. Bet šiaip žmonių daugėja ir jeigu praeis metais sakiau, kad privalumas yra pakeliauti po tuščius kurortus, tiem, kas mėgsta ramybę, tai šiemet jau tų tuščių kurortų ne tiek daug, vyksta vėl vakarėliai ir jie vyksta tokiu pilnu pajėgumu. Iš tikrųjų, vat, jeigu naktinę dalį miesto stebėti, tai tada visi atsipalaiduoja, alkoholis liejasi, žmonės kaukės pamiršta ir savaitgalį Barcelonai ir vakar Valencijoje pirmadienį vakarą, o čia buvo pilna klubų, barų ir daug judesio.
čia Valencijos, aišku, nepalyginsiu su to, kas darės Barcelonai savaitgalį, bet Barcelonai tai atrodo iš viso. Praėjo prieš 50 metų, bet kokios pandemijos ir visokie apribojimai. Ten jaunimas šėlsta maksimaliai. Taip, Orijau, tai kokie kainų skirtumai skirtingose es šalyse? Vieni kalba, kad pandeminiu laikotarpiu kelionių kainos smarkiai padidėjo, kiti vis dėlto tikina, kad užsienyje atostogų kainos yra tikrai mažesnės nei, tarkime, Lietuvoje. Tai kaip yra iš tikrųjų? Ar visgi pigiau atsieitų poilsis savo šalyje šią vasarą, ar patartumėte vykti į užsienį? Ar pabrango, tai nieks nepabrango, o labiau sakyčiau, gal atpigo tam tikri dalykai. Pavyzdžiui, viešbučiai yra numetę kainas, kai kurios transporto rūšys yra numetusios kainos. Pavyzdžiui, pasiplaukėti laiveliu po Barcelonos krantus gali tikrai pigiau negu anksčiau. Tai yra nuolaidų, tos nuolaidos nėra labai didelės ir labai ženklios, bet vis tiek nuolaidų yra. Tai jomis galima pasinaudoti, ir, o ar pigiau Lietuvoje, ar kitoje Europos šalyje, tai priklauso labai nuo šalių. Bet šiaip aš visada sakau ir kartoju, tai kad Lietuva yra Europos valstybė, Europos Sąjungos šalis, ir mes nesame kažkiek atsilikę labai labai stipriai, kad čia pas mus būtų pigiau labai ženkliai už kitas šalis. Tai ar ilsėtis Palangoje, ar ilsėtis Ispanijoje, tai žiūrint į Ispanijos miestus lyginti, bet kainos yra panašios restoranuose. Nu, pavyzdžiui, prieš 10 minučių pavalgiau pusryčius Valencijos centre ir jų kaina mane šiek tiek nustebino. Tai yra toks išskirtinis variantas, turbūt labiau 16 eurų kainavo lėkštė su kiaušiniais, lašiša, avokadų ir salotomis. Tai tokia didoka kaina. Manau, kad Palangoje už 16 eurų galėtum suvalgyti didžiausią kepsinį, Kijevo kotletą ar dar kažką. Tai, bet Valencijoje irgi lygiai tas pats, sakau, čia toks išimtis papuoliau į kabinę, kur labai mėgsta turistai eiti. Bet čia galima valgyti ten paelijos, garsios ispanų, būtent Valencijos, iš Valencijos kilusias už 3,50 porciją gatvėje, atgamina moteriškė, tikrai galima ir pigiai pavalgyti. Tai kaip ir Palangoje, galima pernakvoti pas bubutės pigiai, arba galima imti gerą viešbutį brangiai. Tai kainų įvairovė yra labai plati pagal poreikius ir pomėgius, bet kad Lietuvoje daug pigiau, tai tikrai nepasakyčiau. Tai ačiū Orijau už pokalbį ir gero tuomet jums laiko Barcelonoje. Ačiū jums, iki. Žiūrovus dabar kviečiu pasižiūrėti vaizdo reportažą, kuriame pakalbiname vilniečius, kokia jų nuomonė apie šiųmetinės keliones. Po to grįšim ir laidoje kalbėsime su europarlamentare ekonomiste Aušra Maldeikiene. Ketinate keliauti šią vasarą į užsienį? Ne. Ne? Aš jau buvau. Abejoju. Ne. Šiemet jau ne. Labai norėčiau. Ne. Čia dėl ko? Dėl COVID-o arba kodėl? Dėl COVID-o. Aha. Nu, dėl skiepų. Nu, dar nežinau, bet šiaip ne, kol kas bent jau negalvoju. Ne. Ne. Labai norėčiau taip. O ne, neketinu. Na, ne. O kodėl? Nu, kad jau gana, prisikeliavau. Jaunesnė tegul keliauja. Taip, ketinu aplankyti savo šeimą, mano sesę, aš turiu sesę, kuri gyvena Lenkijoje, tai ketinu vykti pas ją šią vasarą. Ar ketinate šiais metais važiuoti į užsienį? Ne. Greičiausiai ne dar. Kodėl? Dar nespėjau pasiskiepyti ir tiesiog noriu tos dabar bangos, kad pasibaigtų, nes dabar aš manau, kad per nelik intensyviai visi keliaujantis yra ir tiesiog visur per daug žmonių nėra to atsipalaidavimo to, kad gal truputėlį palauksiu gal rudens. Taip. O ar žinote apie žalįjį pasą Europos? Girdėjau teko, bet kadangi dar keliauti neplanuoti, kaip kažkaip stipriai nesidomiau. Bet žinau, kad kažkaip palengvina tas galimybės keliauti ir kad persirgęs arba pasiskiepijas. Visiems Europos Sąjungos piliečiams, kurie turi skiepus arba kurie yra prasirgę COVID. Jo, girdėjau, bet sakau, nelabai domėjausi apie tai. Mhm. Ar žinote, kas yra žaliasis pažymėjimas? Jo. Taip, aš turiu jį. Palaukit, žaliai, tai čia europinis. Ai, ne, europinė dar neturiu. Turiu tą lietuvišką. Dar nespėjau. Taip, turiu. Ir kokią naudą išvelgėte? Na, iš tikrųjų, tai kol kas turbūt neteko jo dar pasinaudoti, nes dar nebuvau išvykusi užsienį, bet va planuojam koncertuose apsilankyti, tai turbūt irgi jo prireiks. O šiaip tai naudą išvelgiu, nes jaučiuosi žymiai saugiau dėl savo sveikatos. Ar žinote, kas yra žaliasis pasas? Taip, taip, kiek viešoje erdvėje yra pateikiama, tai taip, tai, manau, dauguma žino ir yra bent jau girdėję, ar ne, apie tai. Ar jūs turite? Ne, kol kas neturiu, turiu tik pirmąjį skiepą.
nes skiepijausi nuo erkių. tai tarp skiepų turėjo praeiti šiek tiek laiko, tai dabar gavau tik pirmąją dozę nuo COVID. Turėsi tam skiepus, ar ketinėte įsigyti? Taip, manau, tikrai taip. Kokią naudą išvergite? Manau, ir paprasčiau keliauti, ir mažiau dokumentų turbūt reikės tvarkyti, ar ne? Tai nereikės tiek daug visokių, nežinau, tiesiog tai palengvina, ar ne? Taip. Tai faktas, kad lengviau daug ką veikti. Lengvesnis gyvenimas tiesiog. Tai turbūt tokia pagrindinė priežastis, kad tiesiog lengviau viską daryti. Ar žinote, kas yra žaliasis pasas? Taip. Ir galbūt jau jį turite? Važiuosiu pirmadienį skiepytis tam, kad įgaučiau. Taip. Kokią naudą išgyvenate šio paso? Naudą? Na, aš be jo sudėtingai galėčiau keliauti. Taip, realiai tai, ką klausėt apie kelionės ir žaliai pasą, tai man taputu. Europos Sąjungos skaitmeninis COVID pažymėjimas šiandien laikomas tam tikru judėjimo tarp Europos Sąjungos valstybių palengvinimu pandeminiu laikotarpiu. Apie tai kalbame su europarlamentare, ekonomiste Aušra Maldeikiene. Sveiki. Tai jau birželį po truputį pradėta diegti Europos Sąjungos skaitmeninį COVID pažymėjimą daugelį Europos Sąjungos šalių. Ponė Maldeikiene, tai ar yra pastebimas ir pasiskiepijusių žmonių skaičiaus augimas, ar vis dėlto žmonės labiau renkasi atlikti testus ir tuomet keliauja? Iš tikrųjų, Europos Sąjunga gana sėkmingai vykdo visą skiepijimo procesą ir yra manoma, kad iki vasaros pabaigos, iki rugpjūčio, va čia politiko rašo, turėtų būti paskiepyta apie tą 70, netgi šiek tiek daugiau procentų Europos Sąjungos gyventojų. Na, gaila truputėlį, kad Lietuva, kuri pirmavo ilgą laiką, buvo viena iš tų pirmųjų valstybių, daugiausiai pasiskiepijusi, dabar šiek tiek sulėtino tempą, bet vis vien pagal skaičiavimus Europos komisijos Lietuvoje 70% turėtų būti pasiekta rugpjūčio pabaigoje. Na, tai yra neblogas skaičius. Europos Sąjungos skaitmeninis COVID pažymėjimas tai bilietas į laisvę. Laisvė kelionėms, ekonomikai ir tiesiog grįžimui į normalų įprastą gyvenimą. Kaip jūsų nuomonė Europos Sąjungos skaitmeninis COVID pažymėjimas palengvins saugų laisvą judėjimą? Na, iš tikrųjų vien tuo, kad jis yra visose valstybėse narėse privalomas, jeigu kuri nors valstybė narė sugalvotų vis dėlto apriboti to skaitmeninio paso, skaitmeninio dokumento galiojimą, turėtų labai aiškiai paaiškinti, kodėl, kokios konkrečios priežastys, tikrai savavališkų veiksmų negalima būtų imtis. Ir nuo Liepos pirmos dienos, tai yra jau poryt, šitas dokumentas praktiškai kiekvienam žmogui atvers duris į kelionės, todėl kad jį gaus ne tik tie, kurie pasiskiepija, ne tik tie, kurie sirgo, bet ir kiekvienas žmogus, kuris pasidarys testą. Tai iš tikrųjų ir tie testai yra, didelė dalis jų yra kompensuojama, tai yra jie nemokami. Ir pats dokumentas išduodamas nemokamai, tai iš tikrųjų tos galimybės keliauti, jos pasidarys realiai didesnės. Na, o kaip ten iš tikrųjų seksis, tai mes pamatysime, ilgainiui pamatysime, bet aš labai nuoširdžiai norėčiau tikėti, kad va ta žymioji delta versija, kurios šiek tiek visi bijo, kad jinai vis dėlto bus kažkaip ramiai suvaldyta. O kokios iniciatyvos susijusios su šiuo pažymėjimu nusimato artimiausiu metu? Kas dėl to yra daroma Europos parlamente šiuo metu? Na, kad jau viską mes padarėm, gruodžio 20 dieną Europos parlamentas pabalsavo už tą dokumentą. Apskritai, tai nėra visai nebūtų visai tikslu sakyti, kad tai yra Europos parlamento kompetencijos laukas, mes tik turėjom patvirtinti šitą dokumentą, labiausiai prie to prisidėjo Europos komisija, kuri dar sausio pabaigoje, vasario pradžioje pradėjo kalbėti, kovo viduryje pateikė pasiūlymą sukurti tokį pažymėjimą COVID, o gegužės 20 dieną buvo galutinai dėl jo susitarta. Na, tai tada jau po to liko tik Europos parlamentui pabalsuot, kas ir buvo padaryta praktiškai iš karto.
Tai jau net Birželio pirmą dieną, net 7 Europos Sąjungos valstybės, gaila jų tarpė tada dar nebuvo Lietuvos, bet Lietuva irgi greit prisijungė, iš karto pradėjo tą dokumentą leisti ir žmonės turėjo galimybę jį gauti. Tai aš manau, kad tai yra nepaprastai svarbus pasiekimas. Ir jis buvo padarytas ne tik todėl, kad žmonės turėtų galimybę keliauti, ilsėtis ir atgauti tą tokį... Per tuos karantino mėnesius įgauta tam tikrą nuovargį psichologinį ir taip toliau, atostogos visada yra gėris. Bet labai svarbu buvo ir toms ES valstybėms, kuriuose didelę dalį biudžeto sudaro įplaukos iš turizmo sektoriaus ir kurios dėl to per pandemiją patyrė labai didelius nuostolius. Tai visų pirma turima galvoje. Pietinės valstybės narės – Italija, Graikija, Ispanija ir panašiai, Portugalija ir panašiai. Taip, tai pandemija iš ties sukrėtė valstybių ekonomiką tiek žvelgiant iš nedarbo pusės, tiek iš pajamų nelygybės perspektyvos. Tai šiuo metu Europos parlamente kalbame apie ekonomikos gaivinimo priemonę kitos kartos S. Ponia Maldeikienė, gal galėtumėte plačiau papasakoti apie šią priemonę, kaip ji prisidės prie ekonomikos gaivinimo bendrai ES šalyse ir kokius rezultatus turės mūsų šaliai? Na, tai iš tikrųjų yra nepaprastai didelis paketas, 750 milijardų. Visa Europai skirta, iš kurių Lietuvai atiteks, šiek tiek daugiau negu 2,5 milijardo. Ir tas paketas yra skirtas tam, kad ekonomikos vėl galėtų grįžti į buvusį kelią, bet kad galėtų grįžti į tą buvusį ekonomikos plėtros kelią, atsižvelgianti tokius didelius kelis iššūkius, kuriuos dabar turi ekonomikos. Tai yra skaitmenizacija ir į klimato kaitos dalykus. Ir dar pinigai turi būti skirti tam, kas anksčiau gal nebuvo taip labai aiškiai fiksuojama bendraeuropiniu lygiu, tai yra sveikatos apsaugos sistemos. Tai va, iš tikrųjų, visi tie pinigai, kurie ateina į šalis narės, jie iš tikrųjų nemaža dalimi yra tiesiog solidarumo dalykas, tai yra valstybės narės jos gaus praktiškai nieko už tai nemokėdamos. Na ir labai tikimas ir Europos parlamentas to daug kartų reikalavo, kad tie pinigai vis dėlto nueis taip, kad jie atiteks ten, kur reikia. Tai yra skaitmenizacijai, klimato kaitos įveikai ir sveikatos apsaugos sistemos atsparumo visokioms pandemijoms ir panašiai didinimui. Tai va toks yra dalykas. Jis turi vieną labai gražią politinę dimensiją, tai yra solidarumą. Bet vis dėlto valstybės narės, nors diskusijos buvo gana aršios, kai idėja atsirado prieš praeitą pavasarį, tai tik Liepos mėnesį galutinai buvo jau kažkaip daug maž galutinai sutarta, nes iš tikrųjų atsirado daug visokiausių įtarimų, kad galbūt vieni daugiau mokės, kiti gaus daugiau naudos, bet vis dėlto tas solidarumas ES būdingas nugalėjo ir dėl to tikrai reikia džiaugtis. Lietuva iš tikrųjų gaus labai solidų paketą tam tikroms struktūrinėms reformoms daryti, bet labai atkreiptina dėmesys, kad pinigai turėtų tekti reformoms, ne šiaip išdalinti būti, o tam, kad būtų ekonomikos atsigautų jau gražesniam, naujesniam lygiai, modernesnis. Džiugu girdėti. Tai žmonės atvyksta į kitą Europos Sąjungos šalį ir vis vien net ir su neigiamu testu ar pasiskiepija turi izoliuotis. Žinoma, tai yra kiekvienos valstybės nacionalinė teisė, tačiau, ponia Maldeikienė, ar neturėtų Europos parlamentas skelti diskusijos, galbūt būtų galimybė išvengti izoliacijos Europos Sąjungos šalyse? Ir kokias tas teisės ES keliautojai turi pandeminių laikotarpių? Na, Europos parlamentas negali išleisti jokio įstatymo, kuris atšauktų virusus. Šitai gali padaryti nebent visiškai mažo proto žmonės, kuriems virusai nesimato, nes jie tiesiog yra mažuliukai. Tai mes iš tikrųjų esame sveiko proto zonoje ir mes iš tikrųjų negalime priimti jokio dokumento, kurį gali paneigti tikrovė. Tai aš labai nuoširdžiai abejočiau, kad iš vis tokia iniciatyva galėtų būti logiška.
Ir iš tikrųjų yra padaryta visa tai, kas yra įmanoma. Dokumentas yra suteikiantis teisę. Absoliuti dauguma valstybių vis dėlto turintiems šitą pasą, na, neverčia jų karantinuotis. Taip, kai kuriuose turizmo šalyse yra papildomi netgi ten nu, privalumai, jeigu tu turi tą pasą. Tai aš nemanyčiau, kad čia reikėtų kažkokio tai įsikišimo politikų. Mat, politikai negali kai kurių dalykų padaryti. Nu, politikai negali atšaukti nei Delta versijos, nei kitų versijų, kurios galbūt gali būti. Viskas, ką gali padaryti politikai ir tai jie daro, tai yra, buvo investuota bene 7 milijardai eurų į tai, kad Europos Sąjungos bendrų pinigų į tai, kad mes turėtumėm vakcinas. Mes turime labai efektyvių vakcinų, mes turime jų pakankamą kiekį. Lietuvoje nėra jokios problemos, taip suprantu, skaitydama kasdien pasiskiepyti. Tai toliau tiesiog yra sveiko proto dalykas. Ir labai blogai, kad aišku yra kiti dalykai, kad sveiką protą nugali tiesiog elementarus isteriški kliksmai žmonių, kurie na, tiesiog nori gyventi kitų sąskaitą. Kas yra tie žmonės dažniausiai, kurie nori nesiskiepyti? Jie tiesiog nori, kad kiti už juos pasiskiepytų ir taip sustabdytų pandemiją. Nu, sprendimas kvailokas, nes iš tiesų ir kitiems naudos nebus ir jiems nebus. Tai mano supratimu, čia vat, viskas, ką mes galime padaryti, tai yra paraginti. O priimti sprendimą, kad atšaukti valstybių narių teisę, keisti situaciją, jeigu jų šalyse pasidarys labai sudėtinga padėtis, tai mes be abejo negalime ir net neturėtumėm teisės tokios. Kaip žinia, Islandija, Norvegija, Lichtenšteinas bei Šveicarija, kurios nepriklauso Europos Sąjungai, yra techniškai pasirengusios prisijungti prie Europos Sąjungos skaitmeninio COVID pažymėjimo tinklų sietuvo, o dvi iš jų jau yra veiksmingai prisijungusios prie jo. Vis dėlto žmonėms keliaujantiems iš Europos Sąjungos valstybės į Europos Sąjungai nepriklausančią valstybę, kurioje negalioja COVID pažymėjimas, gali kilti nemažai problemų. Tai ponia Maldykienė, ar Europos Sąjungos skaitmeninis COVID pažymėjimas galės palengvinti keliones į Europos Sąjungą iš Europos Sąjungai nepriklausančių šalių, tarkime, iš Prancūzijos į Monaką arba atvirkščiai? Labai man būtų sudėtinga pasakyti, aš tik galiu pasakyti vieną aiškų dalyką. Šitas sprendimas tikrai nėra Europos parlamento mandato klausimas. Tai yra jokių įgaliojimų Europos parlamento narys tokiems nurodymams Monakui ar ten Lichtenšteinui ar Šveicarijai, kurie vat, pagal mano paskutinius turinius duomenis techniškai yra pasirengę prisijungti prie skaitmeninio COVID pažymėjimo tinklų sietuvo, bet kol kas veiksmingai neprisijungia, tai iš tikrųjų mes negalime. Yra ir Europos Sąjungos valstybių, kurios bent jau šiandien, birželio pabaigoje, nėra prisijungusios Malta, Niderlandai, Rumunija, Švedija, Kipras, Vengrija, Airija, bet turėtų tai padaryti Liepos pirmą dieną. O ką padarys Europos Sąjungai nepriklausančios valstybės, tai yra tų valstybių sprendimas. Tai yra iš tikrųjų tikrai tų valstybių narių dalykas. Mūsų darbas politikų buvo sukurti galimybes atsirasti tokiam dalykui. Ir tai buvo padaryta. Ir buvo padaryta iš tikrųjų na, labai sparčiai ir labai techniškai gražiai. Ir praktiškai per 1,5 mėnesio atsirado realus tas sietuvas sujungti. Atsirado, kiek žinau, liktai Liuksemburgė yra ta vieta, kur prižiūrimas saugumas, tai yra duomenų apsauga ir visa kita, kas priklauso. Bet aišku, tikrai būtų na, labai jau kvaila kalbėti, kad pats dokumentas atšaukia pandemiją ir pats dokumentas sumažina rizikas. Ne, dokumentas tik leidžia keliauti. Rizika sumažina vakcinavimas. Taip, bet jeigu žmonės nesivakcinuoja, tai bus blogai. Ačiū ponia Maldykienė Jums už pokalbį. Dėkoju žiūrėjusiems ir iki kitų susitikimų.